Labas šeštadienio pavakarė ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Panevėžio, kur netrukus ginklus surems Panevėžio Lietkabelio ir Kauno Žalgirio ekipos, kadaise net žaidusios LKL finale. Paulius Valinskas, jo metimas paskutinė atakos, Maikos Sečiūnų ir kokį metimą pažiūrėjo. Marius Grigonis, metimas per Paulius Valinsko rankas, pataik, žvelgtume į statistiką. Valinskas arčiau krepšio. Galima pabandyti palaikyti atstumą. Čia atrodo Žiga Dimensas sukūrė laisvą kelią Džemarui Vilsonui. Paulius Valinskas sudėtinga metimą. Valinskas! Kokį metimą pataiko Paulius Valinskas. Yra vienas taigiausių žaidėjų visoje lygoje. Čia Brendonas Deivisas atakuoja Artūras Milaknis, o dabar Vokupui tenka gintis prieš Saulių Kupietį. Čia ūgio pranašumą žinoma Kulviečio pusėje. Donatas taškus iš devynių. Ir trys taškai. Šokį netikėtą sprendimą priėmė Vestermanas. Atakavo iš toli. Valinskai! Du taškai ir pražanga. Dalinti perdavimus ir Darolis perima kamuolį Šinkūno, Vilsonas gauna bloką ir meistriškai, na, jau netoli savo vidurkį yra kauniečiai pagal atliktų tritaškių metimų skaičių. Vilsono dar kartą Lietkabelis puikiai pasirodo puolio klaidų statistika. Lietkabelis šiuose rungtynėse klysta kiek dažniau ir Ulanovas dviem rankom iš viršaus. Labai graži Žalgirio ataka. O čia minutės pertraukėlės prašo nenadalintą. Žalgiris susėmė 10 kamuolių. Lietkabelis tą padarė 3 sykius. Čia Brendonas Deivisas. Koks jose iš 17 bandymų. O! Marko Šakarevičius. Jo dėjimas. Šakarevičius toje situacijoje. Lietkabelis greitoje atakoje. Perdamas Valinskui, iš toli Paulius Valinskas. Jaučiasi labai drąsiai prieš tai visose trijose rungtynėse prie Žalgirį, bent dviejose mačiuose Grigonio 3.0, Paulius jie buvo. 50. Aikštės, Lietkabelio aikštės gynyba. 10 sekundžių, kiek atakos pabaigos, Neitas Volgersas, arčiau krepšio, įprastinis amerikiečių metimas aukšto trajektorijoje. Šį Žalgirio ataka, reikia kažkam išjudinti ledus ir čia Torolio blokas Voltersui. Didžiulį intensyvumą rungtynėse po didžiosios pertraukos. O ir pirmoje mačio dalyje buvo nelengva. Čia Torolis, 3 taškai. Gera Lietkabelio gynyba, Marko Čakrevičius. Greitoje atakoje ir Valinskas. Lysta Vestermanas, rizikingas sprendimas lysti į tarpą. Oi, kas ir Rombo! Artūras Milaknis gauna kamulį atakos krašte, netakavo iš toli, arčiau krepšio. Artūras Milaknis, jo, to sudėties Lietkabelis su treneriu būtų nuo sezono pradžios. Ir čia pasiseka Dimensas. Vienu reikėjo pagalvoti apie kamulio atmetimą. Deivisas, kaip lenda po krepšių ir pataiko iš... Žiniausiai žaidžia su vienu centru. Milaknis. Ir Milaknis, čia super. Identiškoje situacijoje prieš Brendoną Deivisą. Dabar greičiau įveikė Deivis ir gauno blogą. Jau buvo. Tomas Vokupas, Žalgirio kišenėje, matyt, jau yra pergalė po šio epizodo. Brendonas Deivisas. Lukas Grabauskas, Lietkabelio vienas iš trenerio, ir Rambo. Trys taškai. Čia Lietkabelio komando žaidėjai, kurie savo rankose turėjo dar vieną nedidelę galimybę sumažinti rezultatą.